Vokietijos kanclerė Angela Merkel paskelbė, kad Europa pasirengusi deryboms dėl Brexito ir laukia Jungtinės karalystės žingsnių. Tai, kad po rinkimų susilpnėję konservatoriai priversti formuoti koalicinę vyriausybę, esą nebus kliūtis kuo greitesnėms deryboms. Pasak apžvalgininkų, priverstinė sąjunga su Šiaurės Airijos partija, Britų premjerei Teresai May gali būti nemenkas kliuvinys derantis dėl įstojimo iš Europos Sąjungos. Vokietijos vyriausybė ir Europos Sąjunga yra pasiruošusi pradėti Brexito derybas. Laukia rinkimų Jungtinėje karalystėje baigties naujos vyriausybės. Susitikimai su Britais prasidės netrukus. Ginsime Europos Sąjungos valstybių interesus, Britai gins Jungtinės karalystės interesus. Tikiu, kad išliksime artimais partneriais.